Štai, turim situaciją, kur yra iš vambato išvesta kiaulaitė ir jie abu vaikšto po pasaulį ir valgo lapus, tik kiaulaitė valgo nedaugiau 3 lapų, kitų nebevalgo. Taip, ir tai matosi jų act funkcijoje. Štai čia patikrina, kad nevalgytų daugiau negu 3 lapų. Gerai. Ir ką dar galim padaryti įdomaus? Štai taip. Padarom, kad suvalgius kiekvieną lapą, kiaulaitė pasisuktų. Turn left. Taip, matom, kad pasikeitė jos būsena. Sukompiliuoti reikia. Sukompiliuojam ir paleidžiam. Taip. O, matėt, suvalgė lapą ir vėl. Suvalgė ir pasisuko. Ir 3 lapus suvalgius daugiau nebesisuka. Truputį atsibosta taip žiūrėti, kai jinai daugiau nebesisuka. Padarom dar vieną šposą vombatui. Kad jisai priejas krašto ne šiaip savo pasisuktų į šoną, bet peršoktų į bet kurią vietą. Atsitiktinai. Taip, pauzė. Šį kartą keisim dabar vombato veiksmus. Atsitiktinis išdėstymas buvo Wombat World faile. Ne čia, kažkur kitur. Ir ne čia, va čia. Ten, kur random leaves buvo. Mes galim pavogti šitą idėją. X ir Y atsitiktinai sugeneruoja. Ir nueinam į Wombato funkciją. Taigi, jeigu tu priejai, jeigu tu priejai kraštą, tai tu eik tiesiai, else reiškia, kad tu esi atsirėmęs į sieną, kažkuriam kampe ar panašiai. Ir tuomet tu susigeneruok naują savo vietą, x ir y. Kaip jis čia jį generuoja, galim truputį pažiūrėti. Sako, Greenfoot turi funkciją, kuris sugeneruoja atsitiktinį skaičių, turbūt nuo 0 iki tam tikro skaičiaus nurodyto. Get white tai bus plotis, get height aukštis. Tik ten buvo pasaulio mūsų aukštis ir plotis. Ai, tai aš įrašysiu, kad nesivargin, tiesiog 8. Nes ta funkcija get white ir get height priklausė pasauliui. O dabar mes norim šitą idėją realizuoti vombatui. Taip. Ir dabar dar yra funkcija set location, kuri perkelia jį į nurodytą koordinatę, į nurodytą vietą. Gerai, pažiūrim, kas čia gausis. Taip, rodo, kad ir kiaulaitė pasikeitusi ir vombatas. Kiaulaitės. Aš čia, atrodo, daug nekeičiau. Gal jam taip tiesiog... Ai, nes kiaulaitė priklauso nuo vombato. Pakeitus vombato funkciją, kažkas keičiasi ir kiaulaitėje. Pavyzdžiui, mes būtume ką nors supainėję. Tiesiog, nu nežinau. Užmiršę čia pradžiai prašyti Greenfoot, nes ta getRandomNumber funkcija, jinai priklauso funkcijų paketui. Nu, reiškia Greenfoot. Ir dabar pabandom kompiliuoti. Nesiseka kompiliuoti. Čia iš karto nušoka, parodo, kame problema. Tai problemą mes žinom, paspausim Ctrl Z ir gal ištaisysim. Pabandom vėl kompiliuoti. Pavyko. Žiūrim, kaip tai elgiasi. Taip, su... Ai, vargšas vos tik atsirėmė į sieną, net neprie skampo. Jis jau ir atgal nušoka į atsitiktinę vietą. Nu gerai, visiems kažkaip įdomiai. Net ir čia gali valgyti savo lapus. O kiaulaitė jau jų prisivalgė ir nieko nebedaro. Nu, padarom tokį dar vieną šposą. Kad kiaulaitė suvalgius 3 lapus. Taip. Gerai, padarom visas posus, kad kiaulaitė krėstų. Vombatas tegu elgiasi, kaip jisai anksčiau elgiasi. Taip, sakykim, nuosaikiai. O, taip. O čia, kai jinai suvalgo 3 lapus, kiekvieną lapą pasisuka. O jeigu jau prieina kraštą, štai čia, tai ne šiaip sausukasi. O būtent nušoka į
naują vietą. Ir dargi, nušokdama į naują vietą, nu, nieks jai nedraudžia ir pasisukti. Jinai tebūnie, nu, pažiūrim, ar veiks, aišku. Labai patartina laiks nuo laiko išbandyti, ar programa veikia. Nu, va, ir nušokau į naują vietą ir pasisuka čia išprotėt galima. Taip. Geriau sustabdom. Ir kad jinai irgi galėtų vėl valgyti lapus. Taigi, tada, kai jinai prieina kažkokį tai kraštą, jeigu jinai jau suvalgius tris lapus, tai mes taip galim patikrinti. Taip, nušokau į naują vietą ir jeigu jinai jau suvalgius tris lapus, jeigu lapų kiekis yra trys, padarom ką nors. Liepiam jai per naują, duodam leidimą per naują lapus valgyti. Tik čia reikės pakeisti vieną šposą. Pas vombatą, atsimenat, lapų suvalgytų kiekis buvo privatus. Jeigu mes jį parašysim arba public arba protected, o parašysiu protected. Public reikštų, kad visi gali kiti veikėjai naudoti ir keisti šį kintamąjį, o protected reiškia, kad jį galima naudoti ir keisti išvestose klasėse. Taip, iš vambato išvestose klasėse tuomet galėsime rašyti paprasčiau. Nebereikės funkcijos getLeavesItem, galėsim tiesiogiai naudoti šitą kintamąjį ir sakom, jeigu jis jau lygus trim, tuo metu, kai atsimušam į sieną, tai leavesItem vėl tebūnie nuliui. Ir taip tas skaitliukas vėl galės didėti. Čia vat, kai sako valgyk lapą, jis po truputį didės vėl po vieną. Taip, čia aš komentuosiu, kad mažiau blaškytus mūsų kiaulaitė. Tai ką jinai dabar eis, kaip ir burundukas, valgys lapus. Tik kai jau bus suvalgius tris lapus. Va taip netgi galim padaryti. To tik tuomet, kai bus suvalgius tris lapus, jinai priejus. O, taip neišdegė. Priejus kraštą peršoks į naują vietą. Nu, pabandom, paleidžiam. Čia galim šone dar padėti, kad matytume veiksmus. Kompiliuot prašo. Pirmyn. Taip, vienas, du lapai. Pala, padarom pauzę ir inspect. Taip. Kur čia mūsų suvalgyti lapai, dabar jau leidžia, čia matau, naudoti tą kintamąjį. Yra kol kas nulis, važiuojam, žiūrim, kas bus. Du, trys lapai. A, ir vėl jisai įsinulino ir nebėra kur lapų valgyti. Haha, nu dar kartą per naują paleidžiam. Taip, inspect. Pirmyn. Viens. Du. Iškart vėl nulis. Ir jau nebebus vėl lapų. Labai greit viskas vyksta. Taip, padarysiu visgi, kad jisai peršokinėtų į naują vietą. Bet kada? Tada galės dažniau valgyti lapus, kurie yra ne prie sienos. Taip, kaip matot, Greenfootas gan gražiai čia parodo sritis grupavimo. Per naują kompiliuojam, nes kai vis pakeiti ką nors, reikia perkompiliuoti. Ir paleidžiam. Taip. Ir dar biškį padarom, kad rodytų, kaip jai sekasi. Suvalgė jau du lapus. Reiškia, eina toliau, tiesiai. Atsimušė į sieną. Turėtų kažkur tai peršokti. Galim išbandyti, kaip tai veikia. Taip. Jeigu gali judėti. Tai. Tinkšt. Tok čia.
gauna x atsitiktinį, y atsitiktinį ir perkelia ją į naują vietą, dar pasuka, patikrina kaip su lapais situacija, dar tik du lapai suvalgyti, tai nieko baisu nesikeis. Tikšt. Nu, ir kodėl jis nenori peršokti naują vietą? A, reikia paspausti jam. Arba, ha, peršoko, reikėjo palaukti ilgiau. Gerai. Dabar čia valgys dar vieną lapą. Labai gerai. Jau jį ir suvalgė, net nespėjau pastebėti. Nes mes sustojimo tašką padėjom ne pradžioje act funkcijos, bet jau po lapų reikalų. Nesvarbu, labai gerai. Taip, eina. Jeigu gali eiti, tai eina. Iš tikrųjų, jau lapas valgė, tik dar nenupešė tos situacijos naujos. Taip. Step. Oi, prabėgo viskas taip greit, kad nepastebėjau. Ai, dar ne prie sienos. Dabar jis eis tol, kol prieis sieną. Padarom, kad čia jis sustoto, kai prieis sieną. Ir paspaudžiam continue. Eis, eis, eis. Run spaudžiam. Štai ir priejo siena. Ir dabar vėl naujas X, naujas Y. Ir taip, nauja vieta, pasuka. Dabar žiūrim kaip su lapais. Va, lapus valgyta 3. Taip pat ir čia rodo. Štai, lapus suvalgyta vis dar 3. Ai, dabar bus, pažiūrim, turėjo patapti 0. Lapus suvalgyta 0, čia irgi 0. Ir gerai. Nu ir continue. Reiškia, peršoko, nubėgo, vėl kažkur nukeliavo, vėl priejo sieną ir vėl sustojo. Mums tai jau nebeįdomu darosi. Galim paleisti savai eigai. Nu ir gerai, jie čia laksto makaluojasi. Dabar padarom dar ką nors. Nauja subklasė. Taip, tebūnie, gėlytė. Gėlytė. Taip. Tai irgi iš lapų susideda. Ir dabar jinai elgsis kol kas taip pat kaip lapais. Lapas, tarp kitko, visai nieko rimto nedaro. Jis yra tiesiog lapas ir jį valgo. Gėlytė taip pat bus pasyvi ir ją tik tais valgys. O, jūs nematote, atsiprašau, štai kaip ta gėlytė atrodo. Taip, prigeneravo lapų, o gėlytės nei vienos. Nubėgam į pasaulio tą kūrimo funkciją ir padarom, kad kurtų kartais ir gėlyčių. Tai va, kad prikurtų ir lapų ir tiek pat tebūnie. Taip, taip, taip. Tik čia jau kurs gėlytės, jos tipas yra gėlytė, kintamasis gali būti koks nori, bet čia irgi turi būti gėlytė, gėlytė. Ir čia kintamasis gali vadintis kaip nori, svarbu, kad tipas būtų gėlytė. Taip. Nu, dabar turėtų būti čia taip, va, kaip pilna visko. Ir run. Kaip matom, valgo viską, ir lapus, ir gėlytes. Galima daryti įdomiau.